senų laikų Lietuva priima emigrantus. Rūklos pabėgėlių priėmimo centre gyvena nemažai prieglobstį gavusių užsieniečių. Čia pagal lietuviškas tradicijas jie gali švęsti šventes, linksmintis, susipažinti su lietuviškais švenčių papročiais. Šią savaitę jie susipažino su pavasarinio virsmo ir krikščioniškoje Velykų švente. Rūklos pabėgėlių priėmimo centro vaikai kartu su svečiais Jonavos vaikų globos namų auklėtiniais su malonumu dažė kiaušinius. Bet kadangi jie jau gyvena Lietuvoje, tai jiems mes norime parodyti lietuvišką tradiciją. Kiaušinio, ne? Paprotys dažyti kiaušinius mūsų protėviams, kaip ir visoms kitoms tautoms, buvo žinomas dar pirmykštės bendruomenės laikais. Marginti kiaušiniai simbolizuoja gamtos prisikėlimą, gyvybės atsiradimą, gyvenimo atsinaujinimą, augalijos gimimą, jo žydėjimą ir vaisingumą. Po kiaušinių dažymo velykiniai žaidimai ir žinoma margučių ridenimas. Pas mus svečiuojasi Jonavos vaikų globos namų auklėtiniai. Mes kartu su pabėgėlių vaikais dažėme kiaušinius. Kadangi pabėgėliai yra dauguma nekrikščioniškų religijų atstovai, ir mes siekime juos supažindinti su Lietuvos tradicijomis. Ir viena iš pagrindinių metų švenčių yra šventas Velykos. Todėl suorganizavome tokią šventę, kad vaikus pamokyti, kaip kiaušinius dažyti, kaip juos ridenti. Visiems gyventojams tai yra naujiena, nes jie gyvena pas mus neseniai. Ir visi mokymai, įvykiai jiems yra gana svarbus. Balandžio 17 dieną Jonavos kultūros centre vyko etnokultūrinė paroda. Afganistano ir ukrainiečių tautinių kostiumų nacionalinės virtuvės folklorinių dainų ir muzikos pristatymas. Gyventojams buvo pristatyti Afganistano ir Ukrainos kultūros elementai, eksponuojami vyriški ir moteriški tautiniai Afganistano ir Ukrainos kostiumai, pabėgėlių priėmimo centro darbuotojų ir gyventojų parengtas stendas apie kitų šalių svarbiausius istorinius paminklus, šventes, atvykusių užsieniečių gyvenimo Lietuvoje aktualijas. Renginio metu buvo pristatyta trumpa šalių istorija, parodytas filmas Žvilgsnis į pabėgėlių šalių kultūrą ir koncertinė programa.
tikimasi, kad etnokultūrinių parodų organizavimas, kurių metu pristatomas prieglobstį gavusių užsieniečių kilmės šalis, jų gyvenimo patirtis Lietuvoje palengvins užsieniečių integraciją Lietuvos visuomenę, skatins toleranciją vieni kitų atžvilgių, sudarys sąlygas betarpiškam bendravimui. Pasak Ruklos pabėgėlių priėmimo centro direktoriaus Vytauto Beišino, tokių renginių rezultatas akivaizdus. Centro ir mūsų miesto gyventojai mielai bendrauja ir suranda naujų draugų. Rezultatas turbūt matom. Tai yra, kaip parodyti, užsieniečiai labai stengiasi, labai nori, kad juos išgirstų, matytų. Ir kadangi dabar europinių projektų šitų rūdomių yra, kaip tik tai galimybė, ne tik vienavoj parodyti, bet ir atrosi Lietuvos miestuose ir būti matomi ir žinomi, kad yra toks pabėgėlių centras, kad ką veikiam, ką darom, kokie gyventojai, matėt jaunimas, kad noriai scenoje elgėsi, dainuoja šoką ir jie nori ypatingai saugiai ir vaikai tą parodyti mūsų žmonėms. Renginio pabaigoje, skambant afganistaniečių ir ukrainiečių muzikai, visi vaišinosi tautiniais patiekalais, dalyviai turėjo galimybę tiesiogiai pabendrauti, pasidomėti patiekalų gaminimo technologiją.